Labas rytas, atsiprašom už vėlavimą. Pradedame spaudos konferenciją, kurioje dalyvauja jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininkas Kęstutis Smirnovas ir švietimo ir mokslo komiteto pirmininkas akademijos Eugenijus Jovaiša. Taigi, Kęstutį, pradėkime nuo jūsų. Kodėl jūsų manimų reikia tobulinti, gražinti naują kultūros ir sporto įstatymo projektą? Labas rytas. Ačiū visiems, kad susirinkot. Iš tikrųjų, vakar pagrindiniam švietimo mokslo komitete buvo svarstomas kūno kultūros sporto įstatymas. Ir šitas įstatymas, žinoma, sukėlė visuomenėje gana didelį nepasitenkinimą. Ir nors spaudoje ir buvo minima, kad niekam tas projektas netinka, tik tai politikam. Bet taip tikrai nėra. Politikai visą laiką girdi ir nori girdėti bendruomenės ir nevyriausybinės organizacijas ir atsižvelgti jų pasiūlymus. Tai ir išklausę papildomų komitetų ir komisijų, mes priėmėm išvadą bendrus tarimu, kad šį projektą reikia gražinti vyriausybei. Vien dėl to, kad jame yra tikrai daug dalykų, kurie yra teisytini, tai dėl įstatymų projektų vartojimo sąvokų, kūno kultūros ir sporto principų, numatytų kūno kultūros ir sporto srityje veikiančių valstybės, savivaldybės institucijų, įstaigų bei nevyriausybinių organizacijų kompetencijų, kūno kultūros ir sporto srities finansavimo ir skatinimo sistemos neaiškumų ir nesustarimų, kūno kultūros sporto organizavimo, švietimo įstaigų veiklos, dėl kūno kultūros pamokų, valstybės skatinimo ir rentų mokėjimo. Tai iš tikrųjų yra daug dalykų, dėl kurių reikia apsitarti ir manau, kad tai gali padaryti nevyriausybinės organizacijos, mūsų sporto bendruomenė, jie turi sėsti prie bendro stalo ir rasti bendrus sutarimus, nes tikrai įstatymas turi veikti sporto bendruomeniai, jie turi būti tarnauti ir jis turi būti atsižvelgta jų norus. Ir taip pat noriu pasakyti, kad šitas įstatymas buvo paruoštas praeitos vyriausybės. Šita vyriausybė nėra išnagrinėjus šito įstatymo ir tikrai būtų naudinga jį peržiūrėti, sudaryti darbų grupę ir paskaičiuoti, kiek reikės papildomų lėšų, nes būsimam įstatymė yra numatytos rentos ir norima suvienodinti neįgaliųjų rentas, tam tikrai reikės papildomai lėšų, taip pat numatoma jaunimo stipendijos, kur taip pat reikia papildomų lėšų. Tai kadangi tikrai kyla daugiau klausimų negu atsakymų, tai siūlom vyriausybei sudaryti darbo grupę ir iki spalio mėnesio jį grąžyti į Seimą, kartu su kūno kultūros sporto rėmimo fondu, kurie yra labai glaudžiai susiję ir vienas kitą papildo. Tai būtų tada normalu ir logiška juos abudu svarstyti ir priimti juos Seime rudens sesijoje ir kad nuo 18 metų įsigaliotų ir mes turėtume naują, visiems tinkantį ir aišku Lietuvos sporto kūno kultūros įstatymą. Ačiū. Papildyti prašyčiau akademiką Eugenijų Jovaišą. Mažai čia ką galima papildyti. Gal tik tai reikėtų pasakyti, kad vis tik tai sporto įstatymas yra labai, kūno kultūros ir sporto įstatymas yra labai sudėtingas. Dėl jame labai daug veikiančių, sakyčiau taip, asmenų, interesų grupių. Tai yra ir sportininkai, tai yra ir treneriai, tai yra ir medicinos gydymo, tai yra medicinos gydytojai, tai yra ir švietimo sistema su savo mokykla, su savo kūno kultūros rengimu, tai yra neformalusis ugdymas, kuriame taip pat ypač dabartiniu metu daug dėmesio kreipiame ir neformaliajame ugdyme atsiranda daug sporto dalykų. Tai suderinti šitos dalykus yra išties sudėtinga ir tai, ką komitetas gavo įvairiausių atsiliepimų, kuri nėra kokie nors jau negatyvus, bet
Tiesiog prašo jautriai įsiklausyti į kiekvienų žmonių poziciją. Tai aš galvoju, kad komisijos sprendimas ir komiteto palaikymas čia yra savalaikis ir tai yra tai, ką mes mėginame daryti. Mažiausiai turėti socialinės įtampos ir bendrų sutarimų ir atsižvelgiant į daugelio nuomonės padaryti įstatymą kuo geresniu. Tai galbūt tiek. Ačiū pranešėjams. Dabar atsakytume į klausimus, jeigu būtų tokių. Prašau, BNS'as. Naujienų agentūra BNS, Milena Andrukytė, gal jūs įvardintumėt bent kelis konkrečius punktus, kurie iš esmės netinka tam teikiamam naujam įstatymė. Ačiū už klausimą. Tai tikrai tai pagrindinis dalykas tai neįgalių rentos, kur ir prezidentė, ir Seimo pirmininkas pasisako ir daugelį politikų nuomonė, kad rentos turėtų būti vienodos. Ir tai reikalauja papildomai lėšų. Vienas iš tokių skausmingų klausimų, kitas klausimas dėl kūno kultūros pamokų. Nes naujam įstatymė buvo numatytos 2, o senajam buvo numatytos 3 valandos, tai mes taip pat pasisakom, kad būtų 3 pamokos išliktų. Dėl savukų, dėl kūno kultūros specialistų savukos apibrėžimų, dėl sporto specialistų savukos apibrėžimų ir dėl sporto centrų, dėl infrastruktūros savukos apibrėžimų. Iš tikrųjų, savukos neatspindi ir netinka reikalavimu ir dėl to yra daug kas taisytina. Dėl sporto įstaigų, dėl sporto medicinos centrų. Taip pat naujam įstatymą numatyta, kad visi norintys sportuoti privalo tikrintis specializuotis sportuose centruose. Tai ką reiškia, kada Lietuvoje yra 5 sporto centrai, tai juos visi turės suvažiuoti, suvežti vaikus ir ten juos tikrinti. Kai šeimos gydytojas tuos vaikus nuo gimimo augina, ir žino jų ligas ir jis negalės išrašyti pažymos, kad vaikas gali sportuoti. Tai dėl tas dalykas. Ir daugelį kitų dalykų iš tikrųjų yra visas sektuvas, kurių yra pasiūlymai. Praktiškai 70% projektų įstatymų reikia keisti. Ir dėl to jis yra gražinamas vyriausybė ir kad tuos visus pasiūlymus atsižvelgtų ir sudėtų naują įstatymą ir tada pateiktų vėl Seimui ir Seimas tada jį svarstys ir priims. Ar dar būtų klausimų? Prašom. Būrimas Budraitis, Partvieną televiziją. Ar jau girdėjot pirmą vyriausybės reakciją į tuos pataisimus? Taip, vyriausybė taip pat nori, kad jis grįžtų, nes kadangi praeitos vyriausybės yra teiktas ir jie tikrai nori susipažinti ir tikrai mato, ką reikia taisyti ir dėl ko galima susitarti. Ar dar turėtume klausimą? Jeigu ne, tuomet ačiū dalyvavusiems, ačiū stebėjusiems mūsų interneto ir gražios dienos.